svečiai ir visi giminės ir artimieji. Pradedam! Sunešiojo 100 batų kalną marškinių, tiek gražių sulaukus metų siūlau šį meniu. Tegul vynas upėm liejas, būryje linksmų draugų, tegul tęsės jubiliejus iki paryčių. Ir priedainį suvalgė druskos ne vieną saują ir nužingsniavot aplink žemę 3 kartus. Lai jūsų pėdos kitur keliauja, o laimės paukščiai suko virš galvos lizdus. Suprantat, galvoju važiuodamas, suvalkiečiai tokie pataupus, rytas, sniegas eina, bet Kamajuos irgi matau, kad sniegu barsta baronkas, necukrum. Na rytą, suprantat, galėtumėm dar ir eglį tuo pačiu žiepti. Man atrodo, dar eigoj ir sniegą pabarstys. Viskas, ką reikia, yra, egla yra, meras atvažiavęs yra. Neškit burbulus, puošiam ir paskui, man atrodo, žiepsi mane. Mėly svečiai, mėly prekybininkai, šiemet 40-ąjį kartą šitoj vietoje būtent prieš 40 metų įvyko pirmoji Kuskus Kamajos šventė. Puikiai atsimenu, kadangi buvau dar jaunas ir mačiau, kaip tai vyksta, dalyvau tuos renginiuose. Ir galvoju apie laikmetį, kiek metų per šitą aikštę prabėgo įvairiausių įvykių. Nuo Respublikos sukūrimo iki jos sužlugdymo ir tvarkos keitėsi, santvarkos keitėsi. Bet visa tai, kas padaroma kažkada, padaroma gerai, padaroma taip savo krašto garbei, savo krašto kultūrai, mūsų kalbai, dainoms, visada išlieka. 40 metų, kaip jaunimui visai nedaug, čia matau 40 mečių, kurie gimė 83 metais, yra visai gražiai atrodo, tai mūsų šventė irgi. O kad šiandien yra ir sniego, ir lietaus, ir vėjo, tai yra tam, kad jie patikrinta, ar mūsų šventė gali egzistuoti toliau. Jeigu atvykote, jeigu prekybininkai atvyko, reiškia, prašosi, kad šitą šventę vyktų dar kartą. Ačiū Jums visiems, kad Jūs atėjote, kad kantrus, sušildykite vieni kitus savo šypsenom. Patikėkit, iš patyrimo žinau, kad tai pats geriausia šiluma tarpusavyje. Ačiū Jums, kad esate, sėkmės ir gražios šventės. Vytautas Baronkas jau valgo, ragauja. Jau Baronkas bando valgyti. Tai Vytautai, Jūs ta mūsų Kamajų siela, be kurio, ko gero, neįsivaizduojame ir tų Kamajų. Todėl Vydmantas Kanopas siunčia Jums ir dovanėlių. Ir dovanėlė mūsų seniūniai, gaspadiniai šių kraštų. Ačiū, kad mylite kraštą savo, kad puoselėjate. Ir manau, ši maža dovanėlė tikrai atras vietą seniūnijoje. Tai jau galima, Lina, prašau. Ačiū. Plojimai mūsų seniūniai. Smagu, kai įvertina. Ačiū. Sveiki, mėly kamajiečiai, mėly mūsų svečiai, gerbiamas merė, gerbiami Seimo nariai ir jų patarėjai. Iš tikrųjų, sveikinu visus susirinkusius į 3-ąją mūsų šventės dieną ir matant, koks oras, ir matant jūs čia, supranti, kad jūs esate patys ištikimiausi mūsų šventės gerbėjai. Taigi nuoširdus ačiū Jums visiems, ir žiūrovai, ir dalyviai, ir prekybininkai. Ačiū didžiulis Sigutei, kuri tiesiog perduosiu ir kunigo Egidijaus Vieikio padėką, kurią jisai dėkojo bažnyčiai. Tiesiog ačiū už didžiulį darbą. Bet vienas žmogus iš tikrųjų tos šventės 3 dienų tikrai nesuorganizuos. Čia dirbo didžiulis būrys žmonių. Labai trumpai paminėsiu, kad daug prisidėjo Sigutės kolegos. Ačiū jiems. Daug prisidėjo seniūnijos darbuotojai, kurie tikrai ne dieną ar ne 2 prieš šventę darbavosi pasiruošimo darbais. Jie darbuojasi ir visą šitą šventinį savaitgalį. Jau visiems žinoma, kad kiti metai Kamajams, Kamajų kraštui bus ypatingi. 2024 metai, šiais metais Kamajai taps laikinąją Lietuvos kultūros sostinę. Tai manau tikrai turėsime visi ką veikti ir tikiu, kad tas pats susivienimas, vienybė, draugystė, kūrybiškumas mus vienys ir kitus metus
Ir baigiantis metam mes galėsime pasakyti, kad prabėgo tikrai prasmingi, gražūs ir įsimintini metai. Taigi, ačiū visiems dar kartelį, kad esate. Tikiu, kad būsite ir dar švęsime daugybę metų Kuc Kamajos. Ačiū, gražios likusios šventės. Toks oras ir dabar jau nekalbų geriausias laikas klausyti. Tai aš labai trumpai sveikinu jūs visus su gražia jubiliejinė Kuc Kamajų švente. Aš noriu pasidžiaugti, kad ateinantis metai Kamajams bus ypatingi tuo, jog Kamajai bus Lietuvos mažosios kultūros sostinės nešėjai ir skleidėjai. Ir aš labai tikiu, kad tokia šauni bendruomenė ir visos seniūnijos bendruomenė susivienyje padarys labai daug ir Kamajai bus žinomi ne tik visoje Lietuvoje, bet ir už jos ribų. To jums visiems, mylėjai, ir linkiu gražių ateinančių metų. Ir žinoma, sulaukti 100-mečio Kuc Kamajams. Su švente visą. Įvedus į Wikipediją Kamajų Respubliką yra parašyta, kad tai tikrai gyvavusi Respublika. Aš manau, kad ne visai teisingai yra pasakyta Wikipedijai. Aš manau, kad tai yra, kad iki šiol gyvuojanti Respublika. Nu kaip kitaip, turim prezidentą. Kiek metų? Reikia pataisyti, iš tikrųjų, bet jeigu kalbėti rimtai, tai buvo įvairių respublikų Lietuvoje, bet ilgamžiškiausia, mano manimu, yra Kamajų Respublika ir nepaisant okupacijos, nepaisant kitų dalykų, Kamajų širdise, kamajiškių širdise visada buvo tas laisvės troškimas ir noras išsaugoti tuos savo papročius. Valstybės gyvenime, manau, yra svarbiausia ne įstatymai, ne teisės kažkokie aktai. Žinoma, mes turim pagal juos gyventi, bet svarbiausia yra tradicijos ir papročiai. Ir tai rodo, kad Kamai net sovietiniais metais pradėjo švęsti Kuc Kamajo šventę ir visiškai pritariu, kad tai yra mūsų tapatybės, mūsų identiteto, mūsų lietuviškumo vienas iš pavyzdžių. Ir visiškai pritariu gerbiamam merui, kad norėčiau sulaukti 100-mečio. Tikiu, kad pakviesit į tą šventę, bet dėja apgailestauju nedalyvausiu. Būkit sveiki, gražios šventės. Ačiū. Labą dieną, gerbiami kamajiškiai, gerbiami mano kraštiečiai, miestelio, kuriame ilgus metus gyveno mano uošviai, o dabar gyvena mano dukros šeima. Tai aš tikrai čia jaučiuosi kaip namuose ir visus jūs kviečiu jaustis šičia kaip namuose, paragauti košės, jeigu jos dar yra, jūžintų, naminio keptinio alaus, ant odos tapytų paveikslų įsigyti. Gražios jums šventės ir nekalbų jums šiandien reikia, bet smagių pramogų ir koncertų. Būkit laimingi ir svarbiausia, būkit sveiki. Lapeliais gelsvais, nupurau šermukšnėlę, lietučio lašais, sode obolių pintinėlę priskins, kaip jį susitiksim tikrai pavaišim. Tradiciškai 40 yra apdovanotieji iki šios dienos. 43 numeris medalių už nuopelnus Kamajų Respublikai apdovanojimas Aleksas Bočerovas, kilęs iš Kamajų, gyvenantis Vilniuje, tai už didelę pagalbą rengiant Kamajų bažnyčios remonto projektus ir kitus svarbius darbus Kamajų krašto labui. Jis mums padėdavo visada kaip Vilnietis, kaip mūsų atstovus Vilniuje, dirbdamas gan aukštas pareigas, visada mus parodavo tą kelią, kuriuo galima gauti. Tai yra ne viskas dar įvykdyti tą, ką parengėm, tačiau beje, mes daug ko negalėjom įteikti. Gerbimai, už nuopelnus Kamajų Respublikai apdovanojimą Vilma Steputaitienė. Jūs tikriausiai ją labai gerai pažįstate.
už nuoširdų darbą dvasiškai auklint KMU Respublikos jaunąją kartą ir aktyvų ilgametį darbą KMU krašto bažnyčiose. Ačiū, labai nuostabu, kai tokie žmonės, tokie gabūs žmonės gauna apdovanojimus, įvertinimus ir tikrai labai smagu. Bet fotografam parodykite, o fotografai paskui parodys visam rajonui, Lietuvai ir pasauliui, kokį gavo apdovanojimą, kokį ordiną. Mūsų Vilma, labai gera, kad jūs čia. Jums laimė duoda.